popiežius Pranciškus sekmadienį prieš Dangaus karalienės maldą paragino Lenkus ir Lietuvius palaimintojo Mykolo Giedraičio užtarimu stiprinti abiejų tautų ryšius, kvietė melstis už taiką Sudane. Vakar Krokuvoje įvyko padėkos mišios už palaimintojo Mykolo Giedraičio kulto patvirtinimą, kuriuose dalyvavo Lenkijos ir Lietuvos vyskupai. Šis įvykis te padrasina Lenkus ir Lietuvius stiprinti tikėjimo ryšius ir pamaldumą į 15-ame amžiuje Krokuvoje gyvenusi palaimintai Mykolą Giedraitį, sektiną nuolankumo ir evangelinės meilės pavyzdį. Iš Sudano šiomis dienomis pasiekiančios žinios kelia skausmą ir nerimą. Melskimės už šią tautą, kad liautųsi smurtas ir dialogu būtų siekiama bendrojo gėrio.